Gerą sekmadienio vakarą visiems nusprendusiems šį sekmadienį praleisti su Lietuvos krepšinio lyga. Betsafe Lietuvos krepšinio lygos kovos vėl grįžta į Panevėžio Cido areną. Šiandien čia Aukštaitijos derbis. Panevėžio Lietkabelis susitinka su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Renka šis patyręs kroatas Kisielius. Ir pataiko Laimonas Kisielius. Situacijose Tomas Dimša, čia Lekūnas. Kištelėjo ranką, išmušė kamuolį, jį perėmė Kendrikas Greita. Aikštė šeimininkų klaida, Kisielius iki galo ir du taškai. Du taškai yra įskaitomi, čia jokių klausimų dėl to nekyla. Žvaigždėms. Vėl išsiveržti į priekį, tiesa ne dabar. Normantas perima kamuolį, Kendrikas Braunas iki galo, sudėtingas metimas aukštą trajektoriją. Ten aukštai buvo iššo tikrai nemažai. Tiek vienos, tiek kitos komandos žaidime, o čia viskas paprasčiau. Jau trys taškai, jo sąskaitoje Lekūnas. Irgi netaikliai ir toliau tęsiasi netaiklių Lekūno tolimų metimų serija. Čia Olučiukai. Manuliu Valinskas. Vėl Olučiobi. Jo metimas iš vidutinio nuotolio ir mėgsta, labai mėgsta tokius metimus ir tikrai tie metimai nebuvo labai geri, o čia Trevoras Thompsonas, not in my house, atmeta kamuolį Normantui, šis po krepšiu ir dar kartą blokuoja jo metimą, jam Lazenbergas iš toli netaikliai, nors vėl atakavo visiškai laisvas, čia Lipkevičius, Kendrikui Braunui ir nebesuspėjo šį kartą jau išgelbėti komandos, ten amerikietis, Kendrikas Braunas iki galo netaikliai. Dabar jau Trevoras Thompsonas nesugriebė kamuolio po savojų krepšių, vėliau prasižengė ir du taškai su pražanga, kur Lekūnas. Dabar jau klysta ir Tomas Lekūnas, čia Arvidas Šikšnius ir du taškai greitajame. Beveik 4 minutės sužaistos trečiajame ketvirtyje, čia kaip lengvai Jonas Gilonas. Visiškai ataka, Braunas. Nieko nelaukęs, atakuoja iš toli ir pataiko Kendrikas Braunas. Dabar jau reikia stabdyti Panevėžį. Olučiobi aišku nenorės žaisti kietai ir prasižengti. Čia koks Martyno Sajaus perdavimas ir pataikymo procentas siekia tik 29%. Čia Thompsonas galingas, jo dėjimas į krepšį. 5-0 spurtų pradeda savo. Braunas iki galo, per aukštą iškeltas Thompsono rankas ir pataiko. Ta kamuolį numušo Dominikui Domarkui, dabar Domarkas iki galo ir gauna stogą nuo Martyno Savičius, baigiantis rungtynių laikui. Jo metimas yra netikslus ir sveikina dabar Gediminas Petrauskas savo oponentą Nedadą Čanaką su pergale 75-62 laimi šias rungtynės Panevėžio Lietkabelis.